Nu va, čia tiek daug žmonių susirinko, net nesitikėjau, kad čia tiek ateis. Iš tikrųjų, aš čia 4 mėnesius praleidau po neutrosų, tai truputį primiršau, ką čia pasakot norėjau ir kaip tenais, viskas vyko, bet ką prisiminsiu, tą papasakosiu. Tai buvo čia neutrosai prieš 4 mėnesius, ten, kas nežino, neutrosai tai yra hacker campas, kur susirenka visokie, garsiau reikia, tai aš nerėksiu. Tai kur susirenka visokie makeriai, hakeriai ir kitokie žmonės ir pasakoja, arba veikia kažką tokio ten įdomaus. Žodžiu, nu, grinai tenai susirenka trakuose beros, ten pusėsalyje tokia sodyba, lygtais ten vadinasi jie. Ir ten kažką jie veikia visokių ten eventų būna, didžėjai, ten visokie prezentacijos daugiaus. Ir vienas iš tokių įdomiausių dalykų man tai yra puzzle huntas, ir žaidimas kažkieno ten savanoriškai padarytas yra. Ir kurį mes laimėm 2 metai iš eilės jau, nes nieks nežaidžia ir daugiau realiai. Tai šį kartą buvo idėja tokia, kad registratūra gauni kortelę, va tokia, fizinė. Ir pas žaidimo eigoj sužinai, kad yra jos 2 rūšių, lankytojas ir darbuotojas virtualiai. Tai reiškia, žaidimas yra globalus, jis multiuseris, multiuserių reiškiasi, tai kad yra per svetainę žaidžiama ir svetainė yra kažkokie mygtukai, kai paspaudė mygtuką. O kad yra lankytojai ir darbuotojai, tai čia sužinote? Nu jo, jo, tai man atrodo, mes iš tikrųjų sužinom patys ten spręsdami tarp mūsų ten space, kad kažkaip ten žiūrim, kad ten liktis kažkaip praeiti neišeina. Bet tada sužinojom iš kažko kito, kad kažkokia kita kortelė turi, kur visai kitas briefingas atsidaro, kai jisai įeina. Nu, ir taip po truputį įsiaiškinom. Bet iš pradžių, kas buvo bairis, kad mes nežinodami, buvo parašta svetainė, kad reikia stafo kažkokio leidimo kažkur praeiti. Ir aš pagalvojau, tai gal reikia eiti registratūrą ir paklausti, ten gal čia jie turi kažką pasakyti, mes nejom, jie ten sako, ko čia nori, mes nieko nežinom. Tai paskui tik paaiškėjo, kad virtualiai viskas ten vyksta. Tai va, reikia bent 3 žaidėjų komandai liktis, jeigu aš atsimenu gerai. Ir yra dungeon tipo. Nu, tai globalus, beje, reiškia tai, kad jeigu kažkokį mygtuką žaidime paspaudė, tai tas mygtukas suveikia per visą žaidimą visiems žaidėjams. Tai jeigu tu nuleidi kopėčias, tarkim, kad tavo draugas galėtų išlipti, tos kopėčias nusileidžia visiems žaidėjams. Ir jeigu kita komanda žaidžia, tai tu kaip ir padedi jiems, tai reikia nepamirštos kopėčias atgal pakelti, tarkim, kad kiti patys galėtų jūs ten nusileisti, nereikia jiems padėti. Vat. Tai žaidimas yra dungeon tipo, vaišėjimas po kambarius, tenais yra užduočių sprendimas, daiktų rinkimas, visoks, nu, kaip senoviai, kad būdavo ten. Tai labai fainai. Ir viskas vyksta tik svetainėje. Žaidimo mintis yra tokia, kad vyksta viskas VR arkadoje, ateini kaip lankytojas arba darbuotojas į tenais, trumpai pavaikštai po pradinį lygį, ten truputį susipažįsti, kas per reikalas, ir galiausiai išeini su VR akiniais į lauką, kur viskas vyksta. Bet kai išeini į lauką, tai grįžti atgal į patalpą, negalėjau ten tada prispręsti viską. O tai pradžia tokia buvo, kad skirtingos visie darbuotojai ir lankytojai. Lankytojas turi praeiti kelis kambarius iki tol, kol išeina į lauką. Ir kad išėtume į lauką, turi rasti VR akinius vienam kambarį. O tas darbuotojas turi tave išleisti pro kitas duris. Tai čia tas ir yra, kad reikia 2 jau iškart žmonių, kad pats negali išeiti, turi kitas žmogus įeiti į kitą kambarį ir paspaus mygtuką, kad tu galėtum išeiti pro duris. Tada išėjus į lauką jau pasidaro įdomu, ten tada pradedi vaikščiot, supranti, kad reikia žemėlapio, nes ten lygių žiauriai daug yra. Ir kai reikia pasakyti ten, kur nueiti, ar kažką ir kažkur reikia, žinai, kad reikia paimti daiktą ir reikia nueiti į kitą žemėlapio galą, tai iš atminties yra be galo sunku. Tai sugalvojom braižyti žemėlapį, pradėjom 8 valandą, baigiam 3 ryto kažkur tais. Dabar braižydami Excel'į viską, kol ten dar vaikai išrankinėjo visokius ten hardus. Tai pasikeisdami vis ten. Iš pradžių žaidėm 2, o paskui vis daugėjo komandos, nes ten sunkėjo užduotys. Ant pačio galo, tai mes ten 7 gal sprendėm paskutinį užduotį.
Va, žemėlapis gavosi va toks sumažinus biškį Excel'yje. Tai čia nesimato, tai aš nubrėžiau linijas, kad jis va taip aikščiojamas yra. Tai va toks žemėlapis ir dar truputį į dešinę pusę išeina, kur netelpa viskas. Prasideda, kur raudonas taškas nuo va, čia ir baigiasi va čia. Viskas. Tai čia, žodžiu, visą žemėlapį reikia išvaikščioti, kad suprast. Vat. Toliau eiga tokia, kad yra daug kambarių, kurie neturėjo nieko, tik tai tekstą, kad, nu, tik tai, kad užpildyti, kad būtų normalus žemėlapis ir didesnis jisai. Kai kurie kambariai buvo nepasiekimi, kol nėra paspaustas mygtukas kitam kambarį, kitam žemėlapio gale, kur nors, tarkim, neturi kažkokio daiktą, negali praeiti, jeigu neįsprendė užduoties, irgi negali praeiti. O užduotys dar būna sprendžiamos ir su tą kortelę, irgi ten iš kažkiek yra. Tai va, toliau užduotys, šitą užduotys labai įdomios buvo, ten reikėjo pasukti galvą šitą, tai aš neįsprendžiau, aš tiesiog parašiau draugui, kurie ten mėgsta spręsti komandai savo, kurie mėgsta spręsti užduotis. Tai atrašė iš karto, tai sako, čia sako Minesweeperio logika, tai va. Ir atsakymas gaunasi we are not here. Įvedi tą ir praeini levelį. Tai aš nežinau, iš tikrųjų čia paskui bandžiau aiškintis, kaip ten nelabai supratau, bet gal reikia giliau dar pasiknisti, suprasčiau, čia turbūt paprasta turėtų būti. Na čia žodžiu, pagal Minesweeperio logiką kažkokia išsisprendžia. Vat. Tada kitos užduotys, nu ten ne visuose kambariuose buvo tų užduočių, bet kur esmė, kur reikia praeiti, tai ten buvo užduotys. O tada čia viena iš tų, kur the field yra, čia reikėjo truputį mums pasukti galvą, kol tie visai bandėm skaičiuoti, kažką braižyti, visai ten dėliojom, nieko nesupratom, galiausiai kažkas, tai nesimenu, kas pasiūlė įvesti iš kortelės tiesiog skaičių, kuris yra paboldintas čia tekste. 257 2 ar kaip. Ne taip aš įrašiau. Nu, žodžiu, man atrodo, kad iš kortelės. Reikėjo tiesiog įrašyti skaičių, kuris čia vapšė nesusijęs, atrodo. Tai įrašėm ir tiko. Kita užduotis tokia visai įdomi buvo, kad reikėjo sudėti tos iš tų dviejų simbolių, kur lygų klaustukas reikėjo žodį surasti. Tai čia kaip ir aišku paskaičius, kad kiekvienas tas žodis turi atitikmenį ten tai simbolis kažkokį, bet jie ne visi yra vieno įlūtį, kaip kad šitie. Tai reikėjo sudėlioti truputį tenais braižant ant tiesiog šiukšlės kažkokios, kas čia galėtų būti. Ir galiausiai, nu tu man atrodo įsprendi, kad čia buvo žodis bumb ir tas tiko. Ir va šitas dar įdomus variantas buvo, kad reikėjo, čia kažkoks lygtis daiktas buvo gautas iš to, kad reikėjo vaikščiant žemėlapį radom vienam tilto gale telefoną ir kitam tilto gale buvo kažkokia telefono būdelė, kad reikėjo nueiti į vieną telefono būdelę, kitas turėjo laukti telefono ir tada iš telefono būdelės vienas žaidėjas turėjo paskambinti ir kai atsiliepi, ten kažkoks balsas atsiranda tipo ir supranti, kad ten kišenė turi raktą ar kažką ten ir tada gali praeiti toliau. Ir vat, toliau tai čia jau į galą einant control roomai ten visokia prasideda. Lygtais šitas dar lengvai prasėjo, kad reikėjo, tik aš jau čia dabar nebeatsimenu, kas čia buvo, gal tu čia atsimeni. Jo, kažkas tai. Tai va dėl to. tai va, čia vienas turi paspausti, du praeina, tada sekančiam kambarį tas, kur vienas paspaudžia ir vienas praeina iki sekančio. Ir va taip lygtis turėjo būti žaidžiama. Tai čia tas sekantis kambarys. Ir čia taip reikėjo įsiaiškinti, kur yra tas, tipo, nu, kur yra tas tie subjektai, kur nes atsieti yra stebiama kažkokią vietą ir žmonės vaikštoni po labirintą turi įeiti į tam tikrą kambarį, kad čia užsidegtų
vietoj nulio vienetas, tada supranti, kad tas yra kambarys ir tada tenais turi paspaus mygtuką, kad, nu, tipo, leidžia paspaus mygtuką, kad galėtum praeiti toliau. Reikia rasti kambarį būtent tą. Ir šitas atrodo, irgi čia jau dabar neatsimenu. Tu gal atsimeni. Čia, čia vienas iš tų paskutinių kambarių. Jo, iš paskutinių kambarių, kur reikėjo. Bet čia reikėjo, kad paspaustų kitas irgi įeiti. Nu, tai dėl to reikia mažiausiai 3 žmonių, kad šitą žaidimą pabaigt žaisti. Nu ir šitą paskutinę užduotis, kur visiškai mus pribaigė. Visiškai čia mes nesugalvojom, kaip spręsti. Ir galiausiai pasirodo, kad kai mes jau, žodžiu, ten sprendėm liktis 2 valandas 7, nieko neįsiaiškinom. Galiausiai sakom, nu čia nesąmonė, tikrai mes viską darom kaip parašyta, čia viską išbandėm. Tikrai nesigauna, tai kažkas ne to, nueinam prie stendo, kur būna ant medžio buvo palikta lapas popieriaus, kur kiti žaidėjai galėjo vieni kitiem užuominas palikinėti. Tai nueinam prie to, pirmą nuėję registraciją sakom, nu neišsprendžiam niekaip, duokom šito organizatorių žaidimo telefono numerį, mes jam pasiskambysim, čia įsiaiškit, kad nereikalas. Nueinam prie to stendo, mes skambinam jam, viską paaiškinom, jisai gerai, sako, ateinu. Mes viską jam parodėm, kaip čia yra, sako tas žiūrėdamas, nu jo, žinau, kad aš iš tikrųjų tik klaidą padariau žaidime, čia netaip turėjo būti biški. Tai dėl to ir neįsprendėm nieko, tai jisai tada pasakė, koks turi būti atsakymas, nes mes jau buvom visiškai, nu, išsprendę beveik tik tai, kad jisai buvo klaidą padaręs, bugą kažkokį paliko žaidime, kad mes negalėjom pabaigti iki galo. Ir va, ir žodis right yra. Čia kažkoks senovinis tipo žodis, reiškintis ritualas. Ir kai įvedi tą, galiausiai atsiduri, nu čia dar, jo, mes čia braižėm, kaip čia vaikščioti irgi, šiukšlės kažkokios. Ir šitai paskui dar braižėm. Neatsimenu, kas čia buvo braižyta, bet tiesiog mąstymas, logika visų žmonių. Nu ir va, ir kai įvedi tą, atsiduri paskutiniam kambarį, kur viskas paaiškėja, kad vis tik tai tu nebuvai išėjęs į lauką, tu su tais VR akiniais, bevaikščiodamas kambarį atsimušė į sieną, praradai sąmonę ir viskas buvo galvojai, ką tu čia įsivaizdavai. Nu ir va, ir dabar tiesiog parašta yra instrukcijos, kaip atrakinti ten tą prizą, nes jisai su kodinė spyna užrakintas ir labai fainai. Nu va, mes tiesiog laimėjom pirmi, ten paskui mes ten bandėm, nu, kai mes sprendėm kažkur, liktis penktadienio vakare atsidarė, tai šeštadienio vakare dar kažkas ėjo ir agitavo visiems žmonėms, kad čia žaidimas vyksta ir gaip jūs spręsti, nes mes buvom, jei ne vieni, tai gal vieni, dvi gal komandos iš viso gal sprendė. Paskui, kai padalino informaciją, tai gal dar porą prisijungė, bet ten nei vienas nerimtai. Ir tai nesprendė, tai mes laimėjom žodžiu. Laimėjo aukso medalį, bet dar buvo sidabro ir bronzos lygė. Ne, nebuvo, ten tik tai aukso. Ir viskas. Tai šių metų šitas puzzle huntas tai buvo, man sakyčiau, net įdomesnis negu praeitų metų. Tai, jo, šiaip džiaug ten. Padarė 2, aš nežinau jų vardų ir kas jie tokie, bet tiesiog jie du tokie vaikinai, kurie savo norų ten, žinai, kiekvienais metais padaro šitą žaidimą. 2 programeriai kažkokie jas tiesiog. Jo, per webą padaryta ten vietiniam tinkle, Wi-Fi's. Aš neatsimenu, aš negirdėjau gal šitą, kai jis sakė. Nu jo, ten logikas. Ten iš tikrųjų viskas, žinai, žaidžiasi per svetainę, reiškia, ten vien tik tekstas. Nu, žinai, kaip senovinio tipo dungeon žaidimai būdavo, kur vaikšta eini į kambarį, parašyta, kas ten esi yra ir pasirinkimai, ką tu darai, ir ten paeina, nepaeina. Nu, tai čia lygiai tas pats. Nu, ten. Jo. Nu, lanas, žodžiu. Ir ten tas svetainė pakurta vietiniam tinkle, kur Wi-Fi'us veikia visoj teritorijoje, tai prisijungia prie jų Wi-Fi'us, į svetainę
ir žaidė ten, vietam tinkle. Ne, tik tai vietiniam tinkle. Jo, vietiniam tinkle. Bet už tai buvo geras coverage'is tenais, visur tas Wi-Fi'is buvo. No problem. Tai va, tiek. Ar kas nors suprato, ką čia pasakau? Atpėkit, kam aš reikia? Kodėl mūsų tiek daug pranešė tik tai? Tai labiausiai man patiko žemėlapį braižyti iš viso to. Paskui, kai reikia nueiti į kažkokį kambarį, atsidarai tą žemėlapį ir o, nu, čia reikia va taip vaiti ir spaudai mygtukus ten tada. Su Excel'iu braižiam. Tiesiog, nes, nu, kaip geriausia su Excel'iu. Žemėlapį pats. Screenshotai į Excel'į ir tada rodiklės, į kurias pusės galėti iš to kambario. Kol galiausiai prispaudėm organizatorių prie sienos, mes devyniesi ten. Jo, gerai ten pridarė. Tai va, tiek.